Sveiki. Šiandienos treniruotėj mums reikės ilgų gumų, trumpų gumų, kamuoliuko mažo ir tikriausiai viskas. Pirmas pratimas bus meškoje. Stosime rankos ir šlaunys statmenai grindim, pėdos ir keliai dubens ploti, keliai vos atkelti, lengviausia bus išlaikyti šitą padėtį, sunkiau bus po vieną tiesti kojas ir po vieną pritraukti ir tai daryti pakaitomis, dar sunkiau bus daryti su šuoliuku tiesimą ir lenkimą ir sunkiau bus, jeigu darysite taip. Iš dubens pločio meškos tiesiam kojas į dubens plotį, šokam plačiau į kilimėlio plotį, prišokam į kilimėlio pločio mešką, vėl dubens pločio mešką, tiesiam, kilimėlio plotis, plati meška, siaura meška. Jūsų pėdos stačiakampis nupiešia. Kitas pratimas su kamuoliuku po pėdomis ir guma rankose. Padais spaudžiam gilyn į kamuoliuką ir keliam dubenį, atvedam rankas į šalis, leidžiam dubenį, rankos grįžta. Dirba šlaunų nugarinė pusė ir kuo toliau kamuoliukas į priekį bus, tuo didesnė apkrova šlaunim. Ir šiek tiek dirba pečių juosta. Tada užsidėsite vieną arba dvi gumas trumpas virš kelių ir remsimės dilbiais, žastis statmenai grindim, kojos šlaunys nestatmenai, o truputėlį dar keliais atgal paeisite, kojos suglaustos, keliai vos atkelti, atvedam šlaunys į šonus ir grįžtam. Dirba pilvo raumenys ir dirba sėdmenys pagrindinį darbą. Tada dėsimės gumą virš kelių ir pritūpsite ne kelius leidžiant pirmin, o dubenį leidžiant atgal, eisime pristatomų žingsnių į šoną. Po kelius žingsnius į vieną pusę, kelius žingsnius į kitą. Tada gulsime ant kilimėlio ir dubens kelimas viena atraminė koja. Viena koja sulenkta taip, kad blauzda būtų statmenai grindim, kai pakelsite dubenį. Kita koja ištiesta, kulnų spaudžiant į grindis keliam dubenį ir tiesią koją ir grįžtam. Jeigu darot stabiliai ir norite pasunkinti, galite ištiesti rankas link lubų. Kitas pratimas bus atsispaudimas. Atsispaudimą darysite vieną iš keletos variantų. Lengviausia būtų daryti atsispaudimą nuo kelių. Kuo keliai toliau nuo rankų, tuo didesnė apkrova, delnai plačiai, krūtinės lygi, su įkvėpimu leidžiamės, iškvepiant grįžtam. Jeigu norite sunkiau, tada ištiestos kojas. Jeigu norite sunkiau, darysime taip. Iš pradinės padėties kylam į trikampį, keliam dubenį ir dabar taip lyg nertumėt. Veidas prie kilimėlio, krūtinės ląsta prie kilimėlio, dubuo prie kilimėlio. Ištiesiam rankas ir lygiai taip pat sugrįžtam. Ir vėl į pradinę padėtį. Jeigu norėtumėt šitą pratimą truputėlį palengvinti, tada galime daryti taip. Kylam, neriam, ištiesiam rankas ir vėl grįžtam paprastai į trikampį. Toliau gumą dėsimės tarp kilimėlio ir liemens. Gulam ant pilvo, rankos ištiestos delnais į viršų, kyla pečių juosta, kyla kojos, keliam rankas ir spiruokliuojam. Spiruokliavimas maža amplitudė, aukštyn, žemyn. Kitam pratimui reikės gumos ir jį darysime stovėdami. Pasimkite gumą taip, kad kai delnai pasukti į jūs, gumos galai būtų vienas į kitą. Stojame ant gumos, išlaikant stabiliai liemenį, keliam rankas, alkūnės vos žemiau negu pečiai ir rankos atsidaro ir užsidaro. Dilbiai visą laiką statmenai grindim, alkūnių aukštis visą laiką lieka tas pats. Kitam pratimui galite pasiimti sunkesnę gumą, jeigu norite, ir darysime platų pritupimą. Tupiam dubenį, leidžiam atgal, stojam, keliam rankas, leidžiam už nugaros. Ir lygiai taip pat grįžtam. Kai leidžiat už nugaros rankas, ypač atkreipkite dėmesį, kad liktų stabilus juosmuo. Tada gulsime ant nugaros, viena koja sulenkta, kita ištiesta, priešinga ranka ir koja ištiesta, laisva ranka už galvos ir pečių juosta kyla ir sukasi pro keliamą koją.
Koja kyla tiek, kad šlaunis būtų lygiai grečiai. Ir grįžtam. Kylant į viršų dirba visa pilvo priekinė siena, sukantis, daugiau turėtumėte jausti tą pusę, į kurią pusę sukatės. Ir paskutinis pratimas. Atkyla pečių juosta, būtinai prispaustas juosmuo, po vieną atkeliam kojas ištiesiam ir kojas leidžiam, atvedam į šonus ir vėl kylam į viršų. Kuo žemiau leidžiate kojas, tuo didesnė apkrova. Tai jeigu norit lengviau, galite nors ir ant lubų piešti trikampius. Taip, galime pradėti apšilimą ir pradedam nuo ėjimo į šoną pristatomų žingsnių. Visą laiką pritūpę ir einam. Ir dabar einam ir siekiam prie grindų, grįžtam ir į kitą pusę. Dabar siekiam į viršų, vėl pritūpę einam ir į kitą pusę. Siekiam, kad jaustumėt lengvą tempimą. Ir dar po vieną. Sugrįžtam, tupiam ranko žemyn, stojam, stiebėmės ir siekiam. Siekiam ir liemeniu linkstam į šoną. Grįžtam vėl pritupimas, siekiam ir į kitą pusę linkstam. Ir dar po vieną, siekiam, lenkiamės. Gerai, dabar tupiam ir pasisukimas. Rankomis siekiam ir visą laiką ilginam stuburą. Dar po vieną. Dedam rankas ant pečių ir maksimaliai dideli ratukai iš pečių sąnarių. Gerai, dabar delnai ant kelių, sukam ratukus per kelius ir į kitą pusę. Sėdam ant žemės ir leidžiam kelius į šoną taip, kad kelis ir kulnas būtų vienas šalia kito. Grįžtam ir į kitą pusę. Jeigu per sunku, kai rankos pakeltos, galit rankomis biškį pasilaikyti už nugaros. Gerai, dabar stojame ir kuo stabiliau išlaikant liemenį, padarom 5 ratukus iš klubo viena koja, tada kita ir į kitą pusę pakartosime. Kita koja. Kuo stabilesnis dubuo. Ir į kitą pusę. Kita koja. Ir padarom per čiurnas po 6 ratukus į abi pusės. Ir pirmas pratimas, kurį jau darysime su taimeriu, bus meškoje. Arba stojam į mešką, rankos ir šlaunis statmenai grindim, keliai vos atkelti, arba po vieną tiesiam kojas ir grįžtam į mešką, kas kart keičiant pradedančią koją, arba su šuoliuku, arba su šuoliukais, kaip pėdos piešia kvadratus. Pradėsime už 10 sekundžių. Jeigu reikia poilsio, visą laiką galite susistabdyti įrašą ir ilsėtis ilgiau.
Ir dabar į kitą pusę, šuoliukai. Blauzdas lygiai grečiai meškoje. Ilsimės, dabar pasimsime ilgą gumą ir kamuoliuką, gulam ant nugaros. Kuo tiesesnės kojos, tuo daugiau dirba šlaunų nugarinė pusė. Keliam dubenį, atvedam rankas į šalis ir grįžtam. Dubens pilnai nepadėkite, kad neatsipalaiduotų dirbantis raumenis. Laikom pilvą, sėdmenis, dubens dugno raumenis įtemptus. Padais visą laiką spaudžiam kamuoliuką, keliam dubenį rankos į šonus ir grįžtam. Jauskit, kad abi šlaunys dirba tolygiai su kiekvienu judesiu. Kuo daugiau spaudimo į kamuoliuką ir kuo mažiau spaudimo į kilimėlį. Ir keliant ir leidžiant dubenį spaudžiam kamuoliuką. Padais gilyn į kamuoliuką. Ir kuo tolygiau abi šlaunis įdarbinkit. Poilsis. Ir dabar dedamės gumą arba dvi trumpas gumas virš kelių. Ir stosime remiantis dilbiais, žastis statmenai grindim, keliai truputėlį daugiau atgal, keliai vos atkelti ir atvedam kelius į šonus ir grįžtam. Liemuo lieka stabilus. Keliam kelius ir šlaunų, taip lyg šlaunis suktumėt į išorę. Turit puikiai jau sėdmenis. Ir šlaunį šiek tiek dirba, bet būtinai išlaikom sėdmenų įtampą. Turėtų būti nelabai lengva. Ir dabar arba pasilikit šitas gumas, arba užsidėkite stipresnę gumą virš kelių ir eisime pristatomų žingsnių į šoną. Pritupėm dubenį leidžiant atgal, svoris daugiau ant kulnų ir su kiekvienu žingsniu spiruokliuojam. Pritupėm. Ir einam. Išlaikykit įtemptus sėdmenis. Visada. Ne jausmuo turi jaustis, o sėdmenys daugiausia. Šlaunį stumiam ir šlaunį spaudžiam pristatant. Nusimkit gumą ir dabar dubens kėlimas, viena atraminė koja. Viena koja sulenkta, kad blauzda būtų statmenai grindim, kita koja ištiesta, keliam dubenį ir tiesia koją ir grįžtam. Jeigu būtų per sunku, lenkite abi kojas ir pagrindinį svorį išlaikykite vienos kojos, o kita tik tai vos minimaliai liečiasi. Kulną spaudžiam į grindis,
dubenį ir kojas stumiam į viršų ir grįžtam, dubenį spaudžiam žemyn. Aktyviai kulnu spaudžiam į grindis atraminę koją. Ir keliant dubenį ir leidžiant dubenį spaudžiam. Keičiam pusės. Dabar stosime ant ištiestų rankų ir kojų. Galit pasisukti kilimėlį, kad nenučiuoštumėt su visų kilimu pirmyn. Ir einam vieną ranką į priekį, kita, grįžta pirma ranka, grįžta antra. Antrą judesį pradedam kitą ranką negu pirmą. Juosmuo turi likti stabilus, nesibuokit dubenį į šalis, kuo didesnis žingsnis pirmyn, tuo didesnė apkrova. Dirba labiausiai pečių juosta ir pilvo raumenys. Ranką, kai atremėt, visą laiką taip lyg norėtumėt ilginti, kad išlaikytumėt menčių padėtį. Poilsis ir dabar bus atsispaudimai. Atsispaudimai gali būti nuo kelių, nuo ištiestų kojų arba nerimo atsispaudimai. Kylam į trikampį, neriam ir grįžtam taip pat arba iškart į trikampį. Jeigu pradėsit nuo sunkesnio ir bus per sunku, lengvinkit arba pailsėkit. Poilsis ir dabar guma tarp liemens ir kilimėlio. Gulam ant pilvo, rankos ištiestos delnais į viršų. Ir ilginant stuburą kylam, keliam rankas ir maža amplitudė spiruokliuojam. Visą laiką krūtinės ląstą keliam aukštyn ir pirmyn ir rankomis siekiam. Siekiam, lyg norėtumėt ilginti rankas. Spiruokliavimas aukštyn žemyn, ne iš šonus. Visą laiką ilginam stuburą, nepamirškit kelt krūtinės ląstą, rankomis siekiam. Poilsis ir dabar stojame su guma, kai delnai į jūs pasukti,
gumos galai vienas į kitą. Stojame ant gumos ir alkūnės vos žemiau negu pečiai. Rankos atsidaro ir užsidaro. Dilbi visą laiką statmenai grindim. Kontroliuokit pečius, kad nekiltų. Ir rankas į šonus atvedam tiek, kad nekiltų pečiai. Dilbiai statmenai grindim. Delnai į save, kai rankos priekį ir delnai pirmyn, kai rankos šonuose. Dabar pasiimam gumą ir platus pritūpimas, keliam rankas, leidžiam už nugaros ir lygiai taip pat grįžtam. Pasistengkite, kad guma visą laiką būtų horizontaliai, visą laiką išlaikom pakeltą krūtinės ląstą aukštyn ir pirmyn ir būtinai stabilus juosmuo. Tupiam, stovim, keliam rankas, leidžiam už nugaros, alkūnės nepertiestos, bet ir nesistengkit jų lenkti. Juosmuo lieka stabilus. Taip, dabar gulsime ant kilimėlio ir atsilenkimą su pasisukimu. Darysim visą laiką į vieną pusę, po to į kitą. Priešinga ranka ir koja ištiesta, laisva koja sulenkta, laisva ranka už galvos, pečių juosta kyla ir sukamės ir ranką siekiam pro keliamą koją ir grįžtam. Nepadėkit nei pečių juostas pilnai, nei kojas. Ir kylam ir sukamės pro koją ir grįžtam. Leidžiant koją, leiskit taip lyg kulnus spaustumėt link grindų ir keliant koją stumiam į viršų. Kuo stabilesnis dubuo, stenkitės, kad kai sukasi pečių juosta, dubuo nesisuktų. Dirba visas pilvas, o sukantis daugiau tą pusę, į kurią pusę sukatės. Pakvėpuojam pilvu, pailsime ir pakartosime į kitą pusę. Išlaikom įtrauktą pilvą, sėdmenis, dubens dugno raumenis ir kylam ir sukamės.
Paskutinis pratimas. Rankos lieka už galvos, alkūnės pečių ploti. Atkyla pečių juosta, atkeliam sulenktas kojas, ištiesiam, kojas leidžiam, atvedam į šonus ir kylam į pradinį tašką, piešiam trikampius. Jeigu būtų per sunku, pereinam į atsilenkimą, kylam alkūnės link lubų. Jeigu norit lengviau, kojos aukščiau bus, kuo žemiau leisit kojas, to didesnė apkrova. Kyla pečių juosta, keliam kojas, ištiesiam ir pradedam. Būtinai visada prispaustas juosmuo. Viskas. Ačiū už treniruotę, ačiū už kompaniją ir iki pasimatymo. Ate.